Jūs klausot radijo stoties Šilutės City FM. Tik čia gera nuotaika, gera muzika, geras laiko leidimas bei gera kompanija. Tad kviesi savo draugus, savo pažįstamus ir giminaičius ir prisijungite prie mūsų gerą nuotaiką. Mes garantuojam, taip pat galite prabalsuoti ir mūsų top 10 bei bendrauti mūsų puslapio šaukykloje, kuris yra www.šilutesity.lt. Tad laukiam tavęs ir tavo draugų. Prisijung prie mūsų. Steal your heart.